Sveiki visi. Šiandien rugsėjo 18 diena, noriu pristatyti vynuogę Kristal Čiornai. Buvau palikęs sunokt truputį, bet šiais metais niekas čia nenoksta. Šalta. Bet labai įspūdingai atrodo. Čia buvo nuskinęs uogą. 17 gramų sveriau vieną uogą. Gal yra ir didesnių. Čia pirmas kontrolinis derlius. Šis metas jinai pas mane pradėjo pirmą žydėti. Kartu su Alfa. Ta laukinė Alfa. Tai va. Skonio dar truputį trūksta, jeigu taip atvirai, bet kitais metais turėtų sunokti. Kontrolinis derlius šinai pas mane. Štai tokios kekės. Mažytės ir viena čia ta normalesnė, gal čia bus virš kilogramo. Pagal uogų skaičių ir jų svorį. Tai va tiek. Čia vieną jau nukirpau. Pakabinau. Nesunoksiu vienai šiais metais. Taigi. Čiornai Kristal. 22 metais.